pasakei, noriu saulės, bet šiandien kaip tyčia lietus. Na kągi, sveiki atvykę į mūsų rubrikėlę ant pevelės ir pirmąjį mes kalbinsim Vaidą. Ar žinai, kodėl pirmasis esi tu? Ne. Mes tiesiog nusprendėm, kad kas, bet Vaidas tai tikrai turės daug paslapčių, kurias norės atskleisti. Ar mes suklydom? Na, nežinau, galim pakalbėti. Tai Vaidai, pasakyk, kam dažniausiai patikė visas savo paslaptis? Manau, kad šiuo metu broliui. Jisai lyg ir tapo mano geriausių draugų paskutiniu metu. Ir brolis niekada nebuvo netyčia kažkam išplėpėjęs tavo paslapties? Na, nežinau, gal kam nors ir išplėpėjo, bet tie kiti tai turbūt moka saugot paslaptis ir man nepasako. Na, gali būti ramus. Šį vakarą, jeigu išgirsim kokią paslaptį, mes jos tikrai niekam neišplėpėsim, viskas liks tik tarp tavęs ir manęs. Ir kameros. Na, ir operatorius be abejo. Na kągi, ir pirmoji paslaptis būtų, kokia yra didžiausia tavo baimė? Mano didžiausia baimė yra vorai. Beje, neseniai tai aptariau su mama. Kodėl? Sakė, kad kai buvau mažas labai, aš tiesiog, man buvo tokia didelė fobija vorų. Aš paniškai tiesiog, žinai, bijau vorų ir aš juos visus, žinai, traiškau, ginu iš kambario. Sako, vorai laimę neša. Man atrodo, kad tai yra tik tai mitas sugalvotas vaikui, kuris iš tikrųjų bijo tų vorų, žinai. Tai tu traiškai vorus ir taip neši su laimė. Taip. O bandyk kovot su šitą baimę kaip nors, be traiškimo. Nu, tie maži voriukai, žinai, tai ką, aš juos ranką pasiimu, kur nors nupučiu per balkoną, jeigu namuose randu, o didelį dievę. Tai su mažais tu esi humaniškas. Taip, humaniškas, tai aišku. Ir dabar įbėkim prie kitų dalykų, kadangi baimės jau aiškios, negražiausias tavo poelgis. Pats negražiausias. Kai buvau vaikas, vėl į tą vaikystę, aš prisimenu labai negražų dalyką iš tikrųjų padariau ir tokį netgi su smurtu susijusi, dieve. Kaip aš taip galėjau pasielgti? Kartą mes su pažįstamu žaidėm kieme ant tų besisukančių sūpynių, žinai, kur savo sėdynę padedi ir sukies. Žodžiu, jis nukrito nuo jų ir aš jo paklausiau, ar tau skauda? Jis sako, ne. Tada aš pasiėmiau kažkokį daiktą ir jį mečiau ir tada vėl paklausiau, ar tau skauda? Gal man toks buvo tyrinėjimas užėjęs kažkoks, tai norėjau sužinoti, kas tai yra skausmas, kaip kitam tiksliau skauda, ne man pačiam. Antrą kartą jis atsakė teigiamą, ar ne? Jis antrą kartą nieko neatsakė, jis tiesiog nubėgo namo. O ar esi ką nors pavogęs vaikystėje? Esu pavogęs. Na, kaip pavogęs? Man tada atrodė, kad tai ne vagystė, kad tai tiesiog pasiskolinimas. Ir iš tikrųjų aš net nežinau, kieno tai yra, todėl galvojau, kad radau. O kiek tu metų buvo, kai pagalvojau, kad radai? Prieš pusmetį? Ne, baigtų. Tai buvo, dar aš atsimenu, lankiau šokius, tautinių šokių ugnelį tokioj moksleivių rūmuose. Ir ten rūbiniai, žodžiu, ne mūsų grupės vaikų, bet buvo kažkieno palikta grandinėlė. Na, negi aš ją paliksiu, dabar galvoju. Aš ją pasiėmiau. Na, tai yra radybos labiau negu vagystė. Na, policija skaito kitaip, bet mes tai pavadinkim radybomis. Ir didžiausias to melas, be to, kad esi visiškas gerėtis. Nu, aš dažnai iš tikrųjų meluoju. Žinai, reikia kažkokios tai naudos savo išpešti. Tai, bet tas melas, jis yra toks baltas melas, geras melas, kad kitam žmogui irgi būtų gerai. Žinai, kartais savo tiesa gali kitą sugniuždyti ir įžeisti labai. Tai vat reikia pameluoti. Tai aš tik taip primeluoju, kad kitiem būtų gerai. Na, o kaip dėl kompleksų? Visi mes turime kažką, dėl ko jaučiamės nejaukiai. Iš tikrųjų, mano pavyzdžiui, mano nosis yra man didelė. Tarkim, jeigu apie išvaizdą šnekam. Ir fotografijose, kai dažnai tenka fotografuotis kažkur, tai, na, tiesiog aš žiūriu į save ir aš esu labai savikritiškas ir turiu tikrai tą kompleksą būtent nosies. Ir aš galvoju, blemba, kada nors būsiu Dima Bilanas ir pasidarysiu plastinę operaciją. Ir neprašai niekada Photoshopų šiek tiek sumažinti savo nosį? Na dieve, toks mus gimiau, toks esu. Ką padarysi? Viskas aišku, neprašyk, nosis gera, per maža nosis vyrui kenkia.